Tai ką, esu Mažeikėse ir atvykau į susitikimą su Remigijumi Žemaitaičiu. Susirinko realiai pilną salę. Tai yra keista kartais, kad politikai, kurie baigėsi rinkimai ir užsidaro duris. Tai aš jau praeitą savaitę jau pasiūliau. Jeigu jau nebepatinka, tai pats išeik, jeigu jau čia taip yra blogai. Anonimo atsakomybė, taigi jis ir dokumentus klastojo. Tylėt, ponas Vatnikė, kaip tu drįsti kalbėti, tu esi rusas ir kremlinis. Tu ką tu čia kaip tu drįsti šnekėti, tu kalbė kaip Žemaitaitis, tokius kaip Julius ir į rytus reikia traukti. Jūs nedrįskite taip kalbėti, žinokit. Bylą jums iškels ir teisiamųjų suolo pasodins kaip mane. Gal LRT laikas atsisakyti tų influencerių nuomonių formuotojų, kurie uždirba po 10, 20, gal net 1000, gal ir po 5, nes mes nežinome, tai galim spėti, ir tuos pinigus skirti gynybai, kodėlgi ne. Sveiki, mėly bičiuliai, jums sveikina Jaunimo naujienos. Tai ką, esu Mažeikėse ir atvykau į susitikimą su Remigijumi Žemaitaičiu. Noriu pamatyti iš arti, kaip atrodo jo susitikimai, nes jų daro labai daug, jų darė labai daug prieš rinkimus, labai jų daro daug po rinkimų. Ir atlieka tokie, retai matomą dalyką Lietuvos politinėje padangėje, nes jis susitinka su rinkėjais ir po rinkimų, ne tik prieš juos. Ir tikrai žmonių daug ateina ir net konkurentai stengiasi jį kopijuoti, tai žodžiu, einame į vidų ir pasižiūrėsime, kaip viskas atrodo iš arti. Žmonių tikrai renkasi nemažai, dar liko 10 minučių, jau beveik pilna salė. Labdien. Jau prasidėjo. Šitas daiktas man... Ačiū. Sveiki, gyvi, gerą vakarą. Iš tos pusės dar ateikit, yra tikrai arčiau... Vis tik kažkaip tai norit tenais eit pasistumti, leiskit ne čia, praeikit čia bus patogiau. Tai tikrai bus čia patogiau, vyrai. Yra dar vietų čia. Jeigu reikia, duokit, aš patrauksiu. Čia ponės kavalierių laukite, ne? Pildomos kėdės. Ponė, laukėt kavalierių. Ačiū, sveikas gyvas. Pabandom, ten matau vyrai jau viskas. Iš kur čia nešit? Jo, aš kaip po vieną. Žiūrėkit, čia va čiumpat ponas, kadangi ponė atsivedėt, kad už nemokamus kotletus kėdė poniai. A dar atneša? Susirinko realiai pilną salę. Šiaip nerealiai, tikrai pilną salę, nes dar kėdžių atnešė papildomai. Didelis ratas žmonių susirinko, aišku, retai kada tai būna, nes dažniausiai žmonės susirinka prieš rinkimus paklausyti politikų, duoti jiems klausimų. Tai yra natūralus dalykas, o kada tu jos visi susirinki, tu užduodi klausimų, kaip jie įgyvendins tos duotus pažadus. Tai šiandieną mūsų pakankamai toks, sakyčiau, geras didelis ratas. Kaip ir žinote, rinkimų metu aš sakiau, kad kiekvienas politikas pasibaigus rinkimomis negali nesustoti, nes jisai turi važiuoti susitikti su žmonėm gerą dieną. Bandomės, o ten dar matau viena kėdė, ten 2 kėdės yra. Tai yra keista kartais, kad politikai, kurie baigėsi rinkimai ir užsidaro duris. Sveika, gyva, dar sykį Linutė. Tai va, Lina, prašau, Sauliau, nežinau, bandykit kurti šičia. Sveiki, gyvi. Tai kaip aš ir sakiau, kad kiekvienas politikas, nesvarbu, ar tai bus tarybos narys, ar bus meras, ar bus Seimo narys, jisai privalo daryti periodinius susitikimus su gyventojais, jis paaiškinti, kas vyksta valdžioj, kas vyksta politikai, kas vyksta Lietuvoje, kas vyksta savivaldoj. Ir aišku, kad žmonės užduoda, ten, va, ponė, galite eiti drąsiai, dar yra kėdžių, ten yra drąsiai, galite eiti, tai užduodama klausimus, tada kalbamės. Taip, kad aš savo pažadą vykdau, baigėsi rinkimai ir aš vėl važiuoju per Lietuvą, kai kam tai yra nemalonu, kai kam tai labai nepatinka, kai kas tai bando sakyti, ko tu čia važiuoji, baigėsi rinkimai, reikia sustoti, bet yra didžiausia bėda, kad nėra paaiškinama žmonėm vieno ar kito politinio priimamo sprendimo esmę. Todėl mes bandydami su premjeru Gintautu Palucku, kaip aš sakau, mūsų koalicija dabar sudaro 2 politinės partijos, tai Nemuno aušra ir socialdemokratai. Likom dviese, tiesiai šviesiai pasakysiu. Taip, Amerikoje. Nu. Ir užne.
Šiaip tai pilnai tikrai užtenka, bent jau stabilumas, ramybė, tai galiu garantuoti. Aš jums žinokit, kad tikrai yra. Nes kai aš atsiverčiu rytą puslapį ir skaitau kaip verkė, tai man jau tas verkimas atsibodo. Verkti galėjo 1 savaitę, 2 savaitės, 1 mėnesį. Nu bet kai verkia kiekvieną dieną kokia Nemuno aušra yra blogai ir kaip mes čia kažko tai neklausom, nu tai aš jau praeitą savaitę jau pasiūliau. Nu jeigu jau nebepatinka, nu tai pats išeik jau, jeigu jau čia taip yra blogai. Šiaip tai iš esmės reikia darbuotis ir labai reikia dirbti. Tai dabar žiūrėkit, kas atsitinka. Tylėt, ponas Vadnikė, kaip tu drįsti kalbėti, tu esi rusas ir kremlinis. Tu ką tu čia kaip tu drįsti šnekėti, tu kalbi kaip Žemaitaitis, tokius kaip Julius ir į rytus reikia traukti. Jūs nedrįskite taip kalbėti, žinokit. Bylą jums iškels ir teisiamųjų suolo pasodins kaip mane. Ir žiūrėkit, ir praeitą savaitę Seimas balsavo dėl sankcijų Rusijai ir Baltarusijai, ne? Nemuno aušra ir valstiečiai vieninteliai balsavo prieš arba susilaikė. Ai, bitka patka, ką užvirė šeštadienį čiainikai tiem visiems vertybininkam. Čia jie Kremlinėje, čia kolonija. Aš klausaus, go jie durnėma, kas jums ten atsitiko, aš nesuprantu. Mes balsuojam ne prieš sankcijas, mes balsuojame prieš sankcijų esantį vieną punktą. Tai yra būtent tranzitinis punktas, kas susijęs su prekių žemės ūkio technikos įvežimu. Tai yra trečia dalis berods 8 punktas. Mes už, kad sankcijos būtų taikomas rusakalbių tiems, kurie ten dėl pasų, dėl vizų mes nesiginčiam, bet esmė, kad ekonomiškai mes netenkam pinigų. Latviai leidžia, Lenkai leidžia, mes neleidžiam. Tai aš jums galiu pasakyti, va šiandieną, kas matėt Facebook'e, aš ten vakar naktį labai daug informacijos pririnkau apie Prancūzijos vertybę ir panašiai. Tai spėkite, kiek Lenkai 24 metais, įsidėmėkit skaičių, 24 metais iš Rusijos įsivežė trąšų. Spėkit. 1,3 milijardo eurų. Jeigu 23 metais buvo 605 milijonai, tai 24 metais 1,3 milijardo. Tai jie gali, mes negalim. Tai dabar klausimas yra, ką šiandien žurnalistai kalbino ir sakau, 6:30 per TV3 bus. Nu, sako, kaip iš Remigijau balsavote, sakytų, šiek sakau. Kas liečia sankcijas fiziniam asmenim, mes nesiginčiam. Nu, bet taikyti sankcijos ekonomikai, kurios neduoda naudos, nes Latviai, Lenkai netaiko, tai mūsų preliminariais skaičiavimais, čia nėra faktas, neimkit kaip užtikrą, nes reikia skaičiuoti, Lietuva neteko per metus apie 200 milijonų. Tai čia sankcijos buvo Lietuvai, ne Baltarusijai. Jo, bet mintis yra kur? Mes šiandieną su premjeru skaičiuojame GPM-o, individualią veiklą iki 20 000, mes žiūrim, kaip nepadidinti PVM-o, neleisti iki 60 000, kai nežia. Mes knisame, skaičiuojam mėnesį šitus dalykus, kai tuo momentu va šičia yra Lenkai ir Estai, Lenkai ir Latviai pasiema šitus dalykus. Sako, ne, Remigijau, sako, tu nesi vertybininkas. Sakau, klausykit, ar jūs proto netekus? Padaryti. Aš nežinau, ar klausimų daugiau norit, ar daugiau galim vėl kalbėti apie vyriausybę. Jeigu valstybės slapto pasigainas, tai tegul ir būtų valstybės, o ne atiduoti į nuosavas rankas. Žinokit, ir kūnų ir siela su jumis. Kas privatizavo Ignitį, ko gero, man čia kartuoti nereikia. Visos strateginės įmonės turi priklausyti valstybei be išimties. Ką mes atėję sustabdėme? Valstybinės miškų urėdijos irgi pavertimą į akcinę bendrovę ir tolesnį privatizavimą. Valstybinė miškų urėdija dabar liks valstybinė įmonė ir tikslas yra jokių akcinių bendrovė, kad neatsitiktų tai kaip suikdinti, kad buvo 25% akcijų parduota. Visai kitas yra dalykas. Kada mes suskirstėme kremliniai, nekremliniai, vertybininkai, nevertybininkai, mes suskaldėme visuomenę. Ir suskaldyta visuomenė negali viens kitam atleisti. Čia kaip buvo su COVID prakeikti. Sūnus skiepėsi, tėvas nesiskiepė. Tu durnas, tu šioks toks, kas yra sūnus, su tėvu nebebendrauja. Blokai susistūmė. Tai lygiai taip pat yra dabar su šita nelaiminga karo tema. Taip, situacija yra tikrai, galiu pasakyti, velniškai tempta. Tikrai, nu mes turim reikalų. Tikrai galiu pasakyti, yra reikalų. Nu, bet šitaip skaldyti tautą, aš niekaip nesuprantu. Man netelpa į galvą šitą dalyką. Dabar išgirstu, kad kažkas nuskrido į taikos koaliciją ir taikos koalicijai pažadėjo, kad Lietuva siūs galimai karius. Klausykit, gerbėmieji. Sprendimą priima Seimas. Ir jeigu Seimas priima sprendimą siūsti ar nesiūsti,
Tai turi skristi Seimo nariai, frakcijų nariai, turi diskutuoti. Dabar kažkas nuskrenda ir Seimo vardu pradeda šnekėti. Aš išvardinu, kad tai yra prieštaravimas konstitucijai, kad jis jokių galių neturi, panašiai. Sako, sėskite teismųjų suolo tave. Dėl branduolinio ginklo, Valina puikiai žino. Frakcijai išaiškinau, kad tai yra konstitucijos pakeitimas, kad tai reikalingas referendumas, kad kito neįmanoma padaryti. Sako, sėsk Žemaitaitį teisiamųjų suolo, tu cirkininkas esi. Vakar klausausi, negaliu patikėti, jisai pažodžiui kalba tą ką aš. Ir bet man įdomu, jeigu matėte, ketvirtadienį 15 minučių buvo publikacija. Už branduolinį ginklą Saulius Skvernelis ir Gintautas Nausėda, prieš branduolinį ginklą tas Gintautas Paluckas ir Remigijus Žemaitaitis. Buvo. Po 2 valandų keičiasi pavadinimas. Turiu print screenus. Man patinka šitie bairiai. Už Nausėdą jau tas, Paluckas, dar reikėtų svarstyti, Žemaitaitis prieš. Kai vakar prezidentas pasakė, kad čia yra turnystė, tas branduolinis ginklas, kad čia mes nebėra ko diskutuoti, Rupšys dinga visi teks. O tai dabar kur tada yra Skvernelio pozicija, aš norėčiau paklausti. Ne, žiūrėkit, niuansas yra tas, ką aš jau sakiau. Žmonės ir politikai tiesiog bijo pasakyti, kaip yra iš tikrųjų. Kad ir tie patys mokesčiai. Žiūrėkit, aš atvažiuoju, aš kalbu. Aš nebijau kalbėti. Aš atvažiuoju, galiu pasakyti, dėl ko reikia mokestį kelti. Dėl ko reikia stabilumo finansavimą gauti, aš nebijau. Jeigu matote laidas, aš net laidos einu, kiti vengia, ne, koalicijos partneriai. Aš einu į visas laidas ir pamėginu žmogiškai paaiškinti, dėl ko taip arba kitaip reikia. Nereikia bijoti žmogaus ir žmogui pasakyti, kas iš esmės yra. Ir dabar žiūrėkite paprastas dalykas. Ana vyriausybė priėmė sprendimą, vadinamus tos idiotinius QR kodus įvesti. Dabar jau, kai čia sakė, Pegaso knyginė Klaipėdoj va, sakė, kainų nėra dabar tik QR kodai. Lidlas senjorams sako, žiūrėkit, jeigu neturi normalių protezų, tai tu pas manęs neapsipirksi. Nes irgi su QR kodais tik įeisi ir panašiai. Tai žiūrėkit, ką padarė. Asmenims, kurie dirba, Pegasė yra, dar va, žiūri, taip. Tai kas dabar atsitiko? Nuo šių metų įsigaliojo nauja redakcija, kad asmenims, dirbantiems su vaikais, privaloma turėti vadinamus QR kodus. Aš nežinai, QR kodas, čia vadinamėm tiem vaikų pedofilams, tvirkintojams, Bartaševičiui, čia ypatingai konservatorių partijai. Užeikit, jeigu turit laiko. Tai va dar viena vieta, nežinau, ar ten laisva ar ne. Kas atsitinka, ne? Jie pradeda taikyti absoliučiai visiems. Ir dabar įsivaizduokite, mes turime mokyklą, paprasčiausią mokyklą, kaimo mokyklėlę ar panašiai, bet dar ten yra kėdė, žiūrėkit, va, yra laisva kėdė. Ir dabar mes turim kaimo mokyklėlę. Ir yra ūkvedys. Prieš 30 metų jisai, iš Mažeikių naftos vieno vamzdžio porą tūkstančių litrų dizelio pavogė. Kadangi Mažeikiai visai gyveno iš Mažeikių naftos. Ne iš oficialių, bet iš tų vamzdelių. Čia kaip kateteriai buvo. Tik tai su lauku reikėdavo užkimšti, o dabar jau medicina surado, kad kateterių nereikia užkišti. Jau į vieną, kai duoda, šiek visą dieną, gali ten savaitę vaikščioti, nebereik durniai. Jeigu tais laikais būtų Mažeikių naftai, tų vamzdelių būtų žinojo, kad kateteris neišbėga, tai čia bištvailiokį nežinau, kiek čia būtų. Varė būtumėte, ne? Tai kas atsitiko? Kad, realiai suvoktumėm tą vadinamą procesą. Tai QR kodą jisai nebegauna. Jis negali būti pečkui, jis negali žolės prižiūrėti, jis negali būti net vairuotojų. Įsivaizduokit, yra sporto klubas, yra trenerius, yra šaulių sąjunga, jaunystėje su kažko susimušo, sunkus nusikaltimas, nuteisė. Sako, tu negausi QR kodo, nes tu negali būti. Buhalterinė apskaita, blogas tvarkymas, prieš 20-30 metų nuteista baudžiamoji byla, sako, tu negali dirbti su vaikais. Aš sako, jum čia su galvom viskas gerai. Tai va, vėlgi, kai sakant, ką Seimo nariai dirba arba koks yra, tu turi ateiti ir paaiškinti savo sprendimo priėmimo ir kokias jis pasekmes turės. Klausimų duodu. Labą dieną, Kęstutis Jočeris, Jaunimo naujienos. Aš norėčiau pasiteirauti jūsų, dabar čia labai nuskambėjo, buvo ta jūsų išvyka į Jungtinės Amerikos valstijas. Neišvykau. Neišvykot, bet iš vienos pusės jūs atakuoja, čia pradėjo tyrimus, pradėjo etikos komisija ir čia, žodžiu, jau nori ten konservatoriai eilinį kartą apkaltą organizuoti. Tai man dabar įdomu iš kitos pusės, pavyzdžiui, anonimo atsakomybė. Taigi jis ir dokumentus klastojo, tai ir jis apgaudinėjo ir taip toliau. Tai vat,
kokia jūsų nuomonė, vat, kita medalio pusė, ar jis neturėtų susilaukti atsakomybės? Ar čia, kaip čia, sakykime, gali močiutės kokias apgaudinėti ir kaltinsim tą močiutę, ne tas, kuris apgaudinėjo? Aš atsiprašau, kad žiūriu, taip viskas padirbta, taip padaryta, kad, net buvo sunku patikėti, kad gali būti, kai tu pasitikrini tą žmogų, kai tu susisieki, kad jis tikrai yra tas Masko komandai. Tu viską patikrini. Flying numberius patikrini. Tu viską pasitikrini. Turkish Airlines. Tai bet ar tu skaitai ant bilieto? Bet klausimas, ar tu skaitai bilietą, ar tu skaitai flying numberį? Niekada gyvenime, kai tu žiūri, numeris atitinka, tas atitinka, reisis tinka. Niekada nežiūri, ne? Bet esmė yra kur, kad atsiųsta oficialiai iš pačios Dodžos. Ir aš jums galiu pasakyti, ir praeitą savaitę pati Dodža atrašo. Jau su jų paštu, jau eina jų oficialus, jau neina, kad ten būtų kažkoks, tai, žinai, dar kažkas, tai Kenny Lindbentas, Dodge AP Government, jo iš jų, kad jie šok yra. Ta prasme, jūs jiem nusiuntėt viską, parodė? Taip, jie šokė, sako, mūsų dokumentai padirbti, mūsų vardu, suklastota, viskas atitinka, sako, žmogus, viskas atitiko. Esminis dalykas, kad viskas atitiko. Kaip iki Tapino taip greit ėjo ir kaip Širinskiai negražiai bendravo per tą pokalbį. Diegalai daėjo. Tai aišku, kad taip. Viskas, aišku, puikiai suprantat. Tai atsakymas yra taip, ikiteisminis tyrimas yra pradėtas, policija tyrimą vykdo, dokumentus, aš kompą jiems atiduodu, viską jiems duosiu, kad jie ištirtų ir, tegu patampo, žinai, hebra. Man tai yra... žinomas jau. Kas? Anonimas, tai žinomas. Daugiau mažiau žinom, kas grupė dalyvavo, nes jie labai greitai patys kvailiai įsidavė. Mes leidom dar 3 dienas pažaisti ir tada, kai jau pradėjau, aš jau sakau viskas, jau sakau, hebra, reikia stabdyti ir reikia duoti, nes jau akivaizdu matom, kad jau jie įsiryškina. Ir pažiūrėk, kaip atsitiko, kai jau juos išryškinom, jie dingo iš eterio ir jeigu pastebėtume prie tos savaitės, jų trečiadienį nei vieno nebėra, nes žmonės labai greitai suprato, kas, čia jie, kaip aš sakau, kaip ir Šurajevas Seime provokavo, kaip ir kiti provokuoja, tiesiog reikia visai šitą dalyką kitaip žiūrėti, taip aš pagautas esu, taip aš papuoliau, taip mano komanda pražioplinėjo. Čia, Ten žurnalistai jau buvo ten pastatyti. Tai aišku, kad taip, ar jūs, Ir kaip gali didžioji žiniasklaida, pavyzdžiui, su anonimu bendrauti, jis duoda... Didžiosios, jeigu tu pastebėjai, didžioji žiniasklaida yra nuo praeitų metų sausio mėnesio nėra dienos, kad Nemuno Aušra arba Žemaitaitis nebūtų juodinamas. Ar tu esi atsivertęs nors vieną dieną paskaityti straipsnį, kad Žemaitaitis šioks anoks nebūtų? Aš net, tai Žemaitaitis diktatorius, tai Žemaitaitis toks, aš ir ką nors vis naujo sugalvokit. Labas vakaras dar kartą, Remigijau, Jaunimo naujienos. Tai aktyviai keliaujat per Lietuvą ir dabar Mažeikiuose buvo pilna salė ir net konkurentai, konservatoriai pradėjo mokintis iš jūsų irgi nutarė keliauti per Lietuvą. Tai norėčiau paklausti, kaip nuotaikos, kaip suspėjat tokį aktyvų. Ir esate vienas iš nedaugelio politikų, kuris ne tik prieš rinkimus, bet ir po rinkimų dirba ir susitinka su žmonėmis. Tai iš esmės gaila man tų vargšų konservatorių, kaip aš sakau, jie galvoja, kad visą laiką ateis jų ten tie iš kapinių pakilė ir balsuos. Deja, reikia dirbti su žmonėm, aš dirbu savo darbą jau beveik 20 metų, tai nesvarbu, kokiose pareigose aš buvau, ar teisme dirbau, ar buvau Vilniaus miesto mero patarėjas, ar Seimo narys, tai kiekvienas ulėjo. Dabar, kai ten juokauja, sako, iš kur energijos. Tai energijos, aišku, yra gamtoj, tai jeigu mažiau sėdėsime prie televizoriaus ir žiūrėsime LRT, o daugiau išeisime pasivaikščioti, tai tikrai gamtos turėsite daugiau. Tai aš manau, kad reikia leisti rankų, reikia judėti, o tie, kurie ten politikai verkia į delną, kad kaip čia jiems viskas yra sunku, aš tiesiog palinkėčiau jiems atraskit jėgų, pakilkit nuo sofų ir ateikit pa žmonės. Tikrai žmonės bart neduoda ir matot. Salės tikrai pilnos, daug žmonių, daug klausimų, 3 su virš valandos diskusijų ir čia matyt dar būtų porą valandų. Reikia važiuoti į priekį. O kaip dabar žmonėms labai aktualu LRT klausimas? Čia dabar buvo Seime balsavimas ir iš tiesų dauguma Seimo narių pritarė ir matėm, kad vienas, jei neklystų, LRT tarybos narys net atsistatydino, tai galbūt jau kaip nujaučia ir kaip
galvoji dėl šito klausimo, kiek jis yra progresyvus? Jis yra labai svarbus Lietuvai, nes LRT gauna pinigus iš mokesčių mokėtojų pinigų. Pinigų suma yra nedekvačiai didelė ir tai yra nesuvokiami skaičiai, tai yra 70 milijonų, mūsų prognozija, kad ateis diena, kada LRT gaus 100 milijonų, tai yra tai, ką mes sumokam ir LRT gali įsidirbinėti tyčioti, ką nori. Man neįdomu, kas ten kaip, bet man įdomu yra būtent pati jų veikla, kodėl viena kita įmonė laimi, kodėl prodiusuojama kompanija laimi, kodėl vienas ar kitas laidų vedėjas atsiranda ir kai tu išgirsi, kad jų honorarai gali sėti 10 000, tai yra klausimas, ar mes efektyviai naudojam valstybės pinigus. Jeigu mes sakom, kad reikia gynybai finansavimą, gal LRT laikas atsisakyti tų influencerių nuomonių formuotojų, kurie uždirba po 10, 20, gal net 1000, gal ir po 5, nes mes nežinome, tai galim spėti, ir tuos pinigus skirti gynybai, kodėlgi ne. Tai aš tikiuosi, kad Seime ir toliau Seimo nariai nenuleis rankų, užteks tų balsų ir atėjus X valandai, kada bus priėmimas dėl kreipimus į valstybės kontrolę, prabalsuos ir gausim tos balsus. Ačiū Jums. Na viskas, susitikimas praėjo, dabar yra jau 8, o susitikimas prasidėjo 5:30, tai 2,5 valandos. Žmonės pirmą pasiklausė, kas buvo pasakojami apie įstatymus, kodėl jie priimami ir taip toliau, na, o kita pusė buvo klausimai. Ir klausimų tikrai buvo daug ir žmonės bandė išsakyti savo aktualias problemas. Tai ko galima iš tiesų, kiti politikai galėtų tikrai pasimokyti, kad visi dirba prieš rinkimus, ar ne, ir ten lieka 3-4 mėnesiai, pradeda bėgioti ir retas atvejis, kad politikas taip aktyviai dirbtų, vyktų į miestus, išklausytų ir tų miestų problemas, išklausytų problemas apskritai valstybėje, žmonių, jų manimų kokios yra ir išsakytų pats jas ir, na, vyktų tokia diskusija. Tai akivaizdu, kad ir priešininkai, net ir konservatoriai matosi nori pasimokinti, tai gal kas tikrai gali būti gerai, kad toks aktyvus Remigijaus Žemaitaičio darbas išmokys daug politikų realiai, kaip reikia dirbti ir kaip reikia, na, bendrauti su rinkėjais. Tad ačiū visiems, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų. Iki.